Jūsų darbo diena, rezonansinių įvykių rykliai, komisarai, jūsų dėmesį, ha-ha-ha, mielas žiūrovas. Visi mes kaip buvom patruliai, tai pasipinigaudavom ten, dabar chuliškų kišniekas nedomina. Aš tai nevalgės nuo šiandien, visiškai nieko. Klausyk, už ką tu gavai geriausią roko nominaciją, man gavai, ką? Važiuojam geriau. Važiuojam, sustosiu, pasipinigausiu, mane viski, kaip senais gerais laikais. Ant seniau, kai ant keliukų primesdavom, tai... Klausyk, kaip tu čia tvenkiai šitą mašiną, kad vairą žiūrėk, va. Sukėlį ir tą pusę... Svarbu, kad važiuoji. Tu žmogų partrinkai. Kokį žmogų? Operatorių. Kokį operatorių, va, operatorių? Ai, filmuoja mus, gerai, važiuojam į tą mūsų vietelę. Va. Matau, kad kelią dieną, atrodo. Žiūrėk, padvotnė lotka štepek Ukrainė, ne? Čia labai gera vieta pasipinigauti. Atidarysim bagažniką, kapotą. Atrodys, kad sugedo ir žmonės gal sustos. Ai, ne tai gaus nuobaudą už tai, kad nepriklauso teisėtam pareigūnų veiksmam. Gerai. Kolega, noriu. Tu ekstremaliai vairuoji, kolega. Tu atsidarysim, man remontuojamės. O, žiūrėk, karbiuratorius biški pagėdo jo. Aš tik vėl mačiau tavo žmoną su inspektoriu, komisaru. Nu, jis man viršininkas, žinai. Tai jeigu siaubūna, ką aš galiu, gal paaukštinimą gausiu? Gal tavo veislę pagerins, kraujo geresnį įnešį šeimą. Nes jūsgi visi kraujomaišininkai kažkokie. Tai žmona tavo stalčius netisipningai šukandimus. Ar priekinių dantų lyje? Žinai tą anekdotą, ne? Klausyk, tu čia parinkis prie motorio aš... Va, tą ir gaudau, klausyk. Operatorius, aš jūs būsų manis. Šūdė tu. Žinotum, ką apie tave šneka komisarai nuovadoj. Kad savo lyčkas per šikną užsidirbęs pats. Šūdas, durnių. Žmoną jis matė, mano žmoną matė. Pagausiu, pagausiu. Einam, lėčiukas. Stot! Stot! Buvo tave. Kokoj keliukas, puk komisarės, Valesnovas Rimanauskas. Išlipkite iš autotransporto priemogą dėsgės. Labą dieną, bet kad taip negalima, kažkaip reikia mašinoj sėdėti. Užkesin mašiną reikia, lipkite iš mašinos. Ne, nesupratau, kad... Ir rankas ant kapoto, už galvos rankas. Rankas už galvos, aš mačiau, tai filmuose daro. Nu. Biški, palauk. Nu. Kokie rūpesiai? Viršiuose greitį. Kaip tai viršiau? Ai, parodysiu, kaip viršiuose greitį. Aš jūs užfiksavau su mano sugalvotu radaru. Čia kelias. Čia vienas stulpas, čia antras stulpas, čia aš stoviu. Čia jūs važiuojate. Čia buvo 15 sekundžių. Čia jau 20 sekundžių. Jūs viršijote greitį. Jums bauda. Jūs viršijote greitį, pasmatote. Tai kad čia ne įrodymas, koks čia įrodymas? Kas čia per įrodymas, a? Einam į mašiną dabar. Einam į mašiną. Aš to parodysiu ant komisaro liekauti. Sekundėlę, maišelį pasiimsiu su dokumentu. Pasiimsiu tą maišelį. Kas čia per mašiną tokia dabar pas tave? Tautodiušis. Labai mandras, ne? Pagal kokius įstatymus čia viršinė, kad mane ryšit? Pagal kokį kodeksą dava? Ei. Rankas. Mane gina įstatymą, ei. Aš tau įstatymą apginčiu. Vladukas. Von iš mašinos, Kydrinį Fenį. Mes turim pokalbį prie šešių akių, kavo čia tyrė glazą, tad pakoš tavo dalatį. Nu, tai kur taip lakštum, ką? Važiuoju pas verslininką į gimimo dieną, labai skubėjau. O kas čia maišelį pas tavęs? Klausykit, viršininkas, man žinokit, 3 teistumai grėsia. Jūs mane geriau paleiskit, davai tarėmės kaip normaliai. Aha, kaip tarėmės normaliai. Kaip tu skaitai, kaip normaliai tarėmės? Viršininkas, aš nesupratau, kad... Visi taip šneka tarėmės normaliai, o ką reiškia tas normaliai tarėmės? Viršininkas, jeigu jūs dabar... Nerašau protokolą, žinok, kad atsiprašau. Klausykit, paleiskit, nežinokit, man protokolų negalima rašyti. Nes aš teisų neturiu, aš tiesiai šviesiai sakau. Negaliu, aš man visi... Klausykit, davai, ir jums gerai, ir man gerai, paleiskit, tai. Nu gerai, gerai, tik tyliai, nerieku, padėk čia. Tai viskas atrodo, kvita, ne? Gerai, bet žiūrėk, žinok, dar pagausiu, žinok, kur jūs taip lakstat visi? Reikia truputį. Tai žinokit, arčiuką vežiau, čia kart arčiuką jums palieku. Laimingai, skanaus, gero apetito. Gero apetito. Skaniai pabaigt, iki malonaus. Malonaus. Lipki mašiną, kodį ten stovi, ateik.
Nuvažiavo juodaburnis, peršykęs visas. Pinigėliai. Boleslavas, pinigai mano. Aš pinigai mano. Nes tavo pinigas, aš žinau, aš tau uošas nuplėšiu. Mano pinigų neduosiu. Tik neusiai. Ne, tada turčiukas mano yra. Gerai. Dėl pinigų tavo žmona prieš komisarą daugiau gaus, jeigu tu čia uždirbai 100 litų. Žiūrėk, kas čia per Napoleonas. Klausyk. Čia televizorius. Televizorius, žiūrėk, čia šita plata. Neliesk mano platus. Šita plata, kad ant pal sistemos per... Ai! Tu man įkandai. O tu neliesk mano televizorius. Gaudyk. Duodi man? Duodu. Jim gaudyk tu. Žiūrėk, tiksi kažkas tai. Tiksi. Čia turbūt budilnikas. Duok man, arba. Bet čia aš rimtai šitą platą išsiimsiu. Na, skalba kažką, durti klausyk. Dėmesio komisarai, keliuose labai padaugėjo sprogmenis vežiojančių vairuotojų. Būkite atsargus. Palaikyk. Klausyk, Boleslavas, gal nubėgsiu pagalbos paprašysiu. Palaikyk. Aš su žirklėm nukirpsiu, laikyk. Su kuo tu trini pažastis? O kodėl tu klausi manęs tokio dalyko? Nelaimės streso būsenai žmogus visada kalba nesąmonės. Aš su skrūdžiu nadais trinu. Su skrūdžiu. Trys spaitai. Geltonas, žalias ir raudonas. Kuris savo intuiciją sako kirpti? Geltonas. Geltonas. Tu pagadinai orą. Tai man atrodo benziną valgai. Boleslavai, reikia kirpti kažką, nedaug sekundžių liko. Liko dar kelios minutės, aš matau suspėsiu. Duosiu kirpti žalį. Kirp raudoną, Lietuvos ryto spalva. Lietuvos rytas. Žalgiris čia žalia yra. Lietuvos rytas, žinok. Palauk. Nebūt. Gal čia ne mano reikalas, bet aš skaitau, kad reikia kirpti raudoną laidą. Sako, raudona, aš tau sakiau, kad raudona. Reiškia, centriukas meluoja, reikia žalis, jie atsimini, kai mūsų tada išdūrė. Kirpsim žalę. Nu, palies, labai. Žiūrėk, vėl kažkas. Tu ką valgai, klausyk, benziną suropiam. Čia, man atrodo, sankaba dega. Ar laidai? Čia tau galvoj dega. Matyk savo ir tvarkyk, jeigu tu nori. Bet daryk dabar, daryk, kad aš gudrus. Daryk, daryk. Дарик, это скудро. Фу. Валё, гаудик. Ой, ой, Pirmą kartą toks nuotykis. Blebaški. O tu štai šalti nervai pas tave. Oi, aš šaltų nervų žmogai. Klausyk, oi. Penktas puslapis prirašo. Mano. Sprogo nuovados Volga, kokios tai nuovados. Net pažinti sudarkyti kūnai, vienas su ševeliūra ir akiniais, kitas su pliko žmogaus peruku ir ūsiais baisiais, kaip parašyta, ir akiniais nepramatomais. Tai matyt buvo už ką? Matyt buvo už ką, klausyk. Ale, bet vat, mums komisarams, klausyk, kiek besprogdintum, kaip gidrai antra galva išauga. Dar dvi vieto gidos, ane? Dar rašo prezidentas Valdas, sisiojo prie prezidentūros ir jį pagavo du anglų STT pareigūnus. Einam į bufetą, ar ne? Einam į bufetą, ar ne? Tam už mano nematys.